Gleichgetan, man gerben, ich roi. Kein Kind, oh je, ihr Mann, du an der Weh. Im Snega zu meinem, ne tako žovaut. Sėdėdavo ten parterį žvaliai. Kas kar skaudžiau, kas širdžiai būna. Sunku nutraukti slegiančius saitus. Bet negaliu sakyti, man šiandien liūdna. Nors aš turiu patot ir juokinti kitus. Žinau, jūs pasilgot mano pokštų, nualinti sunkių dienos darbų. O aš pavargęs, gal ramybės trokštų, bet jums dėja visai tai nesvarbu. Aš eidavau per sceną, lyg per stiklą. Save nualinęs gal gulbės tai gismė. Kaip sniegas, kaip žolė, man viskas tikra. Pro ašaras jokiau šviesų žaismė. Tos būsenos jums neišduotų pirštai. To niekas nespėtų iš akių. Aš nuolat atsinaujinu ir mirštu. Švaistausi sąmoju, o pats verkiu. Atleiskit man, atleiskite man gerbiami žiūrovai. Kankintojai ir mano dandaliai. Daugiau jums niekad niekad. Daugiau jums niekad nebereiks teatrių žiūrovų. Spektaklis baigtas, rūbinė guliai. Tai buvo Tina ir Tadas Rimgaila Rumba, poros numeris 11. Ir jeigu dar kartelį mūsų kamerą pažiūrėtų, kaip atrodo mūsų salė, patys nuostabiausi susirinkę čia žmonės, patys nuostabiausi žiūrovai ir Tinos ir Tado gerbėjai, kągi jie pamatytų? Jie pamatytų nuoširdžiausius jausmus ir nuoširdžiausią padėką šiai nuostabiai porai.